Modė ir Odė, mes jūs mylim. Sveiki, mėlymis. Iš tikrųjų, nėra lengva sugalvoti, ką jums pasakyti tokią progą, nes, ko gero, visus gražiausius žodžius vienas kitam žinote tik jūs patys. Todėl tiesiai šviesiai trumpai drūtai noriu palinkėti jūsų šventės progą, kad tiek jos dieną, tiek dar daug metų ją prisimenant, kasdien nepritrūktumėt gražių žodžių vienas kitam ir nepamirštumėt nuolat jų sakyti. Tai ko gero tiek. Greit susitiksim. Tai ką, brangieji jaunavedžiai, norėjau jūs pasveikinti su vestuve, kaip sakant. Palinkėčiau tai santarvės, meilės ir aišku daug pabiručių. Gerų vestuvių. Aš kaip ir tu savo liūdesio skonį jaučiu. Aš kaip ir tu savo baimę turiu. Jaunieji, svarbiausia, mylėkit vienas kitą, būkit vienas kitam ištikimi, viską darykit vienas dėl kito ir visą laiką viskas bus gerai. Pasiklydęs esu. Aš kaip ir tu pasiilgau spalvotų sapnų. Nereiktų traukti šitos rankenos. Kailiukas atsidarys. Nereikėtų katapultuotis, nei dabar, nei paskiau iš vedybų. Modestai, linkėjimai tau nuo senai vedusių, gerai gyvenančio ir taip toliau. Tai va, linkiu tau įstoti į klubą mūsų. Jeigu kažko tai nemokėsi, klausk, nebijok. Pakonsultuosim. Tai va, nu ir ką? Sėkmės. Patinki žmonės greitai bėga. Gerai, ilgai prisiminta, ne? Ir Modestai, tegu nuo šios dienos jūsų likimai niekada neišsiskiria, būkit laimingi, vienas kitą mylėkit, kurkit šeimą ir aišku nepamirškit draugų. Dėdutis, būk gerutis, klausyk žmonos. Va. Mylėkit vienas kitą, gerbkit, aukit didučiai, didinkit šeimą, viso ko geriausio ir stiprybės jums attarvė šeimoje. Modė ir Odė, linkiu jums labai linksmos šventės ir svarbiausia neapsikvailit ir neapsipilt šampanų. Nu, nuotaiko apie pasakok savo Modestą ir... Nuotaika? Tai tokia kepurė. Nori alaus jau.